Tai ar tu žinai, kas kitą penktadienį vyks Jono Basanavičiaus vidurinėje mokykloje? Taip, žinau, aš tam ruošiuosi. Ir kaipgi ruošiesi? Dainuoju, mokinuosi šokti. Aišku, Monika, mes girdėjome, kad labai gražiai dainuoji. Ar tai tiesa? Moki dainuoti. Ar šiandieną mums galėtum padainuoti kokią nors savo mėgstamiausią dainos stulpelį? Ar galėtum? Galėčiau. Galėtum? Turiu vieną dainą, kurią dainuojam su draugėm visą laiką. Tai gal mes jau pasiklausyti labai norėtume. Turiu laivelį mažą, plonų, plonų lentučių, jį man padarė tėtis, kad jūrininku būčiau. Nu, šaunu, aš mano publikai visai patiko. Ir, Monika, tau manau, kad klausimas būtų toks. Konkurenčių bus tau daug, bus 11. Net 11. Taip. Ar tu laikai jas konkurentėmis savo? Ne, aš laikau jomis draugėmis. Tai yra išbandymas, susipažįsti su naujais veidais, draugų ratas prasiplečia. Aišku. Ir Monika, ko palinkėtum savo konkurentėms? Sėkmės, drąsos, žavingo pasirodymo. Na ir aišku, laimėti. Pati nori laimėti? Noriu. Tai mes tau to ir linkim, sėkmės. Ir štai buvo Monika Sičiūnaitė. Kaip gyveni? Dabar gerai. Kaip šiandienos tavo oras už lango? Nu, nelabai. Nelabai. Akvilė, aš tavęs noriu vieną dalyką paklausti. Ar gali apibūdinti save keliais žodžiais? Taip. Apibūdink. Manau, kad esu drąsi, ryžtinga ir galbūt gabi. O ta ryžtinga ir gabi, tai kaip ta prasme? Kad gabumai ateina per ryžtą. A, aišku, dabar supratau. Ne? Matau, tavo kambaryje stovi pianinas. Baltas, labai gražus. Ar moki su juo groti? Nu, tai žinoma, tai kas tai gali stovi. Gal lankiai muzikos mokyklą? Lankiau, baigiau ir dabar vėl lankau. O kiek, jeigu nepaslaptis, lankiai muzikos mokyklą? Lankiau 7 metus ir dabar 8. Tai manau, kad su pianinu grosi puikiai. Paskutinis klausimas tau. Ko palinkėtum konkurentėms? Sėkmės. Aišku. Ačiū, tai buvo Akvilė. Kaip gyveni? Normaliai. Kaip šiandieną praleidai? Tik namo grįžau. Tik namo kur buvai? Buvau su draugai. Aha, tai tavo draugai didžiąją dalį užima gyvenime. Aišku. Sigita, kokios rungties labiausiai nebijai konkurse? Nebijau tiesiog. Šokti? Tai papasakok, nuo 4 metų pradėjai šokti. Jau šoku 6 metus kažkur, tai panašiai. Panašiai, o kiek laiko lankai jau 6 metus? 6 metus lanko. Aišku, ir Sigita, žinai, kad konkurentės yra stiprios, ne? Nu, pakankamai stiprios susirinka. Ir ko palinkėtum savo konkurentėms? Nebijoti. Nebijoti? O tu jas laikai konkurentėmis? Ne. Aišku, Sigita, tai tau linkim didžiausios sėkmės. Labas, Jeva. Labas. Kaip gyveni? Gerai. Ką šiandien veikiai prieš mums atvažiuojant pas tave? Galėjom lovį, valgėm pusryčius. Su mažu vaikeliu šito. Ar čia tavo sesė? Ne, dukterėčia. Dukterėčia. Ir koks vardas? Eva. Eva. Kiek metuko? 3,5. 3,5. Labas, Eva. Mūsų man nešneka, nes mi manęs turbūt nepažįsti ir nenošneke, taip? Tiek to. Jeva, anketoje rašiai, kad mėgsti būti su mažais vaikais. Tiesa. Taip. Mes jau pamatėm, kad tikrai myli mažus vaikus. Tai gal nori dirbti darželį auklę? Ne. O kodėl? Nu, svetimi vaikai lieka svetimais, savi savais. Aišku. O kuo tau patinka tie maži vaikai? Nu, didžiąją laisvalaikio dalį praleidžiu su jais, daugiau būnu su jais, daugiau jais rūpinuosi, nu, labiau patinka. Aišku. Ir Jeva, klausimas tau toks, kaip ir visų dalyvių važinėdami klausinėjame. Klausimas taip skambės. Ko palinkėtum savo konkurentėms? Daugiau dalyvauju, kad gerai pasirodytų svarbiausia. O pati nori laimėti? Ne, nes esmė yra dalyvauti, ne laimėti. Kaip gyveni? Puikiai. Neseniai sužinom, kad grįžai ką tik iš varžybų krepšinio. Taip. Ir kur jos vyko?
Panevėžį. Panevėžį, tai tolokai nuo Ukmergės, ar laimėjote? Ne. Gaila, bet tikiuosi, kad kitą kartą jums pasiseks. Ačiū. Žinome, kad lankai krepšinį. Taip. Ir kiekgi metų tu jį jau lankai? Tiksliai nežinau, bet kokius 5 gal metus. Ir kokia labiausiai krepšinio komanda tau patinka? Lietuvos rytas. Lietuvos rytas. O koks labiausiai krepšininkas patinka? Robertas Javtokas. Aišku. Ir paskutinis klausimas kaip visoms dalyviams. Toks pats. Ko palinkėtum savo konkurentėms? Palinkėčiau drąsos, kad joms gerai pasisektų, didelio pasisekimo. Kaip gyveni? Gerai. Ką šiandien veikiai prieš mums atvažiuojant? Duše buvau. Duše? O, kaip fainai. Nesą, noriu tavęs paklausti, ar dažnai su draugais lankaisi kavinėse? Kavinėse tai šiaip nelabai, bet tai užtat pas draugus, tai jo. O jeigu nepaslaptis, kokiuose kavinėse lankaisi? Kokiuose? Aš žinau. Dažniausiai tik picerijai. Picerijai ir valgai picas, ne? Taip. Ir kokia mėgstamiausia pica? Ai, nežinau. Nežinai, turbūt kaimiška. Sorry. Ne. Ne, neatspėjau. Ernesta, noriu tavęs paklausti vieno klausimo. Ar mėgsti keliauti? Labai. Ir kokias šalis jau aplankėjai? Olandija, Prancūzija, Italija, Austrija, Čekija. Tai manau, kad labai daug ir kuri labiausiai šalis tau patiko? Šiaip labai patiko Prancūzija. Ir Olandija. Ir Olandija. Ką gero Prancūzijai mačius? Prancūzijai? Eifelio bokštą. Eifelio bokštas. Patiko? Atvirukose spūdingiau atrodo. Paskutinis klausimas kaip ir visoms dalyviams. Ko palinkėtum savo konkurentams? Kad nesijaudintų. Kad nesijaudintų. Ar tu jas laikai konkurentėmis? Taip. Taip? Aišku, ir nesant, linkim tau didžiausios sėkmės. Kągi šiandien veikiai prieš mus atvažiuojant? Tvarkiausi kambarius, klausiau muzikos ir... Aš matau, kai mes jom pas tave taip švaru ir taip gražu, bet šaunu, panos turi tvarkytis. Jurgita, klausimas tau, kaip sugalvojai dalyvauti šiame konkurse? Iš pradžių pati išsirašiau, po to norėjau išsibraukti, tada draugai prikalbėjo ir taip, dalyvau. O ar tėvai padeda? Tėvai? Nu, jie sako, dalyvauk, nėra ko čia, nėra nieko baisaus. Tai labai gerai. O kaip padeda tau draugai, tėvai šiam konkursui? Ai, paklauso, kaip aš dainuoju. Mhm. Tėvai, tokia parama duoda, tokia šilumo. Parama, o draugai tave palaiko? Jo, palaiko. Ir tą penktadienį, tą konkursą dieną, jie ateis tavęs palaikyti? Taip. Tai labai šaunu, reiškia, išties gerus draugus turi. Ir paskutinis klausimas, Jurgita, tau, ko palinkėtum savo konkurentams? Nu, kad nenusiviltų, nenusimintų, pasitikėtų savimi, jos irgi yra kažko tai vertas, ar ten dainavime, ar ten rūbo pasirodyme bus kažko vertas. Nu, irgi, kad nenusimintų. Ir aišku. Aišku, Jurgita, ta tau sėkmės talentingais penktadieniu. Ačiū. Neseniai sužinojau, kad tu buvai grožio salone šiandieną. Taip. Ir tau bandė daryti šukuosnę. Taip. Na ir tau patiko ta šukuosnė? Taip. Tai būsi patenkinta per renginį. Labai. Gerai. Egle, ar turi daug draugų, nes matau ant stalo turi išties labai daug nuotraukų su daugybė draugų. Turiu. O geriausia draugė ar turi? Taip. Nu, maždaug kiek jų yra, viena, dvi? Keturios. Keturios, šaunu, išties daug. Ir ką veikite su draugais laisvalaikiais? Laisvalaikiai einam į kavinę Gamą. Tam mes pasėdėm ir dar daugiau draugų ateina su mumis. Arbatą tam mes geriam ir šiaip, tarsime, rinksime leidžiam laiką. Tai turi šaunius draugus. Taip. Aišku, Eglė, ir kaip visom dalyviam toks pat klausimas. Ką palinkėtum savo konkurentėms? Sėkmės. Nenusivaliuoti nuo laiptų. Pasirodyti šauniai. Ir drąsos. Aišku, Eglė, tad kitą penktadienį mes tau linkėm didžiausios sėkmės renginiai. Ačiū.